Punsko ir Seinų kraštas yra vienas gražiausių šalies kampelių. Nevienodas reljefas teikia jam daug savitumo. Čia daug ežerų, kalnelių, upelių, lankytinų istorijos ir gamtos paminklų, gyvenviečių bei sakralinių vietų. Kraštas yra patrauklus savo praeitimi ir dabartimi, kultūrinėmis ir etnografinėmis tradicijomis bei papročiais. Jis Lietuvos etninių žemių dalis, o kartu ir senovės vakarų baltų genties jotvingių sūduvių žemė. Apie Suvalkų krašto kraštovaizdžio ypatumus pasakoja Nijolė Balčiūnienė. Punsko krašto reljefo savitumas pakeri daugelį keliautojų. Iš tiesų jis yra labai įspūdingas, kalvuotas, banguotas, su daubose esančiais ežerėliais, pelkutėmis, upeliais, versmėmis, šaltiniais. Iš Lietuvos pusės iki ateina maždaug ties pravažiavimu per Lietuvos sieną Baltijos kalnyno pietinė dalis besibaigianti Sūduvos aukštuma, kuri ribojasi su dabartinė Lenkijos teritorija ir visų gražiausia tos Sūduvos kalnyno kalnai yra kaip tik Vištyčių regioninėme parke. Iš vienos pusės Romintos giria iš Kaliningrado, Karaliaučiaus srities pusės ir taip pat kalvynai esantis šiaurės Lenkijos dalyje. Ir aukščiausias iš jų yra kalnas Dunojaus kalnas, Pavištyčio kalnas, kurie iškyla iki 258 metrų ir daugiau virš jūros lygio. Ir aukštai tibuliuoja taip pat ežerai, miškai, prasideda upės, vienos teka į Nemuno baseiną, kitos teka į Priegliaus baseiną, kaip tik yra takoskyra. Ir tas gražus įspūdingas kalvotas moreninis ledininių liežuvių suformuotas reljefas pereina į mūsų kalbamą Punsko kraštą. Tai yra, jį suformavo labai gražiai matosi, jeigu mes važiuojame nuo Punsko į vakarus, matome tas kalvas, tokias keiminės kalvas geologai pavadintų. Tai yra, kada tarp dviejų ledyno plaštakų susiformavo ledyno tirpsmo vandenys ir jie išplovė didelę srovę, vieną srovę tekėjo ledyno. Atsirėmė į ledyną, kitas roviai atsirėmė į kalną ir suformavo tokias labai gražias terasas. Ypač jos matosi įspūdingai važiuojant ir vieną, ir kitą, ir trečią, jeigu atidžiau pasižiūrėtume, tai tos kalvos nusileidžia tokios plokščiomis terasomis, vadinamos keiminės kalvos, keiminiai kalvai, kalnai. Taigi yra turtingas šitas kraštovaizdis tokiom retomis reljefo formomis. Na, o jeigu jau kalbant apie tai, ką žmogui reiškia tas kalva, tas kalnas, tai jau nuo senų senovės, dar daug tūkstančių metų atgal ir iki mūsų eros amžiaus. Lietuviai mitologijoje, pasaulėžiūroje, baltų, ne tik lietuvių, ir jotvingių, ir prūsų pasaulėžiūroje, buvo manoma, kad kalnas tai yra jungtis tarp žemės ir dangaus. Tai tarsi tarpininkas tarp žemės ir dangaus. Tai tarsi kelias į dangų. Dėl to jau senų seniausiai aiščių gentis, vakariniai baltai, kaip akademikas Jovaiša pasakytų, aiščiai, jas ant kalnų kūreno ugnis, arba sako, saulės krėslas. Kas tas saulės krėslas? Visą dieną saulė ten dega. Tai yra būdavo, kad žiniai darydavo šventyklas, kūrendavo dieną naktį ugnį ir tarsi atrodydavo, kad tai dieną naktį tenais dega saulė ant to krėslo. Sėdė labai daug yra kalnai. Dar gali būti tarpininkai dažnai tarp žmogaus šio pasaulio ir anupusinio pasaulio.
kaip yra, galime kiekvienas atminti iš savo pasakymų, iš senų žmonių pasakymų, kad aš to įkeliausiu, aš to išeisiu ant kalnelio, ant aukštojo, guli mano motinėlė, dainuose parašyta. Pavyzdžiui, mano kapinės yra tėvų ir senelių Pilkalnyje. Taip pat reiškia ant kalno, aukštai. Ir šiaip pastebėjot, kad visi kapeliai yra dažniausiai ant kalnelių. Tai yra ir mirusiųjų buveinė. Tai yra arčiau Dievo, arčiau dangaus, nes kalnas tai yra jau visiškai remiasi į dangų, į dievų buveinę. Nes manoma buvo, kad dangaus dievai senovėje ir perkūnas ir kiti senieji mūsų dievai, tai jie gyveno danguje ir tas aukštas kalnas kaip tik priartindavo ir apeigas dėl to atlikinėjo ant aukštų kalnų. Taip pat buvo manoma, kad tas riba tarp šio yra nuo pasaulio ir artėjimas prie dangaus yra kiekvienas paukštėjimas, ne tik kalnas, pavyzdžiui, medis. Lygiai taip pat mitologijoje yra manoma, kad ir medis taip pat remiasi savo šakomis, savo viršūnę, remiasi į dangų. Ir ypač tie medžiai, kurie yra labai galingi, tie stiprieji medžiai, kaip mūsų ąžuolas, mūsų mitologijoje apdainuotas, kur irgi pasaulio medį galima vaizduoja ir mus gyvenančius šioje žemėje, ir po žeminį pasaulį savo šaknimis, na va, o jo viršūnė dangų remia. Taip kad tas dangus, kalnas yra labai svarbus mūsų pasaulėjotoje lietuviškoje ir galbūt dėl to tiek daug vietovardžių, tiek daug yra susijusių su žodžiu kalnas. Tikrai manau, kad pririnktume ir jūsų krašte ne vieną dešimtį tokių pavadinimų, gal apie tai ir bus kalbama. Na ir įspūdingas kalnas kaip Šiurpilių kalnas, kuris turi netgi vienoje vietoje kelis kalnus susikaupęs, nors jis nėra pats aukščiausias iš Sūduvos aukštumų, nes 230 metrų beveik siekia, bet jis yra labai apsuptas ežerų su trim kalnais, bažnyčios kalnu, su kapų kalnu. Tai yra jau nuo 6 amžiaus buvo stovėjo, yra žinoma, kad ten buvo plūkto molio nameliai, kuriuose gyveno prūsų jotvingių palikuonis, kurie taip pat savo šventvietės rengė ant aukštojo Šiurpilių kalno. Paskui, aišku, vyko kovos didelės. Taip, manau, kad dar ir šiandien galima pririnkti iš senų žmonių labai daug gražių padavimų, labai daug gražių legendų, kaip ant tų šventvečių paskui statė bažnyčias, tada jau yra daug labai legendų apie prasmegusias bažnyčias, kadangi šventikalnių ir labai įdomus pas jūs pavadinimai šventikalnis, tai iš tikrųjų rodo, kad tai nuo daug tūkstančių metų čia gyvenantis aiščiai kūreno ugnelės, turėjo šventvietės ir taip stengdavosi priartėti kuo arčiau prie dangaus dievų.